Na štai du pusbroliai, anglas ir kinietis. Anglą tikriausiai čia nemažai bus kinietiškų detalių, neaišku kur gamintas. Ne viskas manau, kad Anglijai. Kinietis variklis gamintas Kinijoje, bet variklis yra gaminamas toj gamyklai, kur 20 metų gamina BMW GS-ams variklius. Taigi čia nuėmus dangtelį, esu matęs ir YouTube'ai, užrašas BMW. 900, ten 800 kubikų, 70 kW abu. Šiek tiek didesnis sukimo momentas prie žemesnių apsukų. Na, čia daug pasakoti apie techninės charakteristikas nesirašiu, ten viską galima pasižiūrėti. Aš manau, nepaslaptis, kodėl kinietį pirkau, nes kaina ir tą, ką gauni, praktiškai kol kas nėra pasirinkimo kito. Ten CF Moto gal panašiai, bet man kažkodėl lipo šitas. Bet aš gal norėjau Triumfą, bet šitas kainuoja, sakykime, 11 tūkstančių, šit Triumfas naujas kainuoja apie tikriausiai 19 tūkstančių. Yra, gal trumpai, yra standartiniai komplektacijai beveik viskas, ką galima turėti. Yra kruizas, yra netgi kamera priekinė, įrašinėja lankai, priešrūkiniai, žibintai, aišku, ABS-as tenai ir visa kita, saugumo sistemos, praktiškai viskas. Skirtumai, pavyzdžiui, čia yra 19 ratas, čia yra 21 colio, tarp kitko be kamerinės padangos. Pirelli Scorpion jau standarte yra komplektacijai naujam motocikle. Kas man užstrigo, pavyzdžiui, važiuojant, koks skirtumas yra, ar ne? Aš anksčiau, 5-6 metus prasivažinėjau su Triumfu, jo variklis yra toksai kaip smooth, ar ne? Jisai nuo žemų iki pat ten pirmų bėgių iki 90 gali važiuoti. Įtraukia panašiai vienodai nuo žemų iki pat aukštesnių. Šitas yra brutalus toksai jau iš karto. Vos neatrodo kiekvieną cilindro apsisukimą jauti. Tai toks, iš pradžių keista, dabar visai gal ir patinka, pradeda, kuo toliau, tuo patikt labiau pradeda. Aš su juo nuvažiavau šiuo metu 994 km. Poryt važiuosiu į techninę pirmą aptarnavimą po 1000 km. Šiaip tai gerai, ir posūkius ima, ir šiaip, sakykime, galėtų patogus, bet vienas, kas yra minusas, man atrodo, va čia šonuose sėdynė yra kieta ir pati sėdynė yra plona. Beje, dėžės atskirai komplektuojasi. Pirkau atskirai. Yra labai tvirtos, patogios. Šiek tiek Triumfo dėžė yra šiek tiek didesnė, bet šalmas telpa į jį. Aš daugiau kaip šalmą tai nelabai ką įjungsiu, nelabai ką įtalpinsiu. Pagalvojau, kad įjungti avarinius, tai ir žodis. Tarp kitko, Triumfe nėra avarinių, o čia yra. Čia yra ir slėgio davikliai, ir daug. Patinka, šiaip tai važiuoti patinka. Ką aš dar užsidėjau papildomai? Užsidėjau iš karto purvasagį galinį, nes buvo tik tais čia tokia guma, kad nepatektų purvas tiesiai ant amortizatoriaus ir link akumuliatoriaus. Užsidėjau iš karto navigacijos laikiklį, nes galvojau iš pradžių čia tvirtinti prie stiklo
Tarp kitko, stiklas čia su viena ranka reguliuojasi. Taip, sunkiai reguliuojasi su viena ranka. Šiaip tai yra čia vat rankenėlė tokia stiklą pakelti, bet kadangi navigacijos laikiklis uždėtas, tai sunku jį pasiekti. Užsidėjau tauringinį stiklą, nes vis tiek aš važiuoju daug. Užsidėjau dar deflektorių, nes įdomiai, kad tauringinį stiklą užsidėjus jis apie beveik 10 cm aukštesnis už standartą. Įdomu, kad ant žemosios padėties taip jisai pakankamai gerai, geriau negu standartinis stiklas, bet jeigu aš pakeliu su mano 1,73 m ūgiu, labai stipri turbulencija duoda tiesiog per pakaušį, net keista, negaliu važiuoti. Tai užsidėjau šiandieną, bet ką tik tai šitą laikiklį dar pabandysiu su juo, nežinau, nebandžiau. Tiek. Tai ką, visiems gerų kelionių ir gerų įspūdžių.